Sveiki, brangūs lietuviai. Kur bebūtumėte pasaulyje? Padarykime taip, kad šį gegužį sumuštume visus pilietiškumo rekordus ir prisidėtume prie Lietuvos sėkmės. Taip, į lietuvius, ragindamas balsuoti 2019 metų prezidento rinkimuose ir pilietybės išlaikymo referendume, nekarta kreipėsi mūsų metas dabar iniciatyvos vadovas, pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos narys, mokslininkas Kolumbija universitete ir Gettysburgo koledže, Rimvydas Baltaduonis. Norėjom, kad aktyvumas pasaulio lietuvių tarpe rinkimuose, referendumuose padidėtų, nes prieš tai jis mūsų nedžiugino, o norint, kad pasiektume tokių rezultatų kaip pilietybės išsaugojimas, yra labai svarbu, kad ateitų kuo daugiau lietuvių ir norėjom parodyti, kad mums tai yra svarbu ir kad svarbu sudalyvauti rinkimuose renkant ir šalies vadovą. Ir tas pilietiškumo jausmas kažkaip po truputį vis labiau auga gyvenant užsienį. Ir ne vienas sutiktas lietuvis sako, kad išvažiavus į užsienį, tas ryšys su Lietuvos valstybe ar tapatybės pajautimas jis tik sustiprėja. Subūręs globalių lietuvių komandą ir surinkęs lėšų plačiai kompanijai, Rimvydas sėkmingai sutelkė pasaulio lietuvių bendruomenės, pasaulio lietuvių jaunimą, lietuvių profesionalų klubus užsienyje ir kitas organizacijas. Per paskutinius rinkimus pavyko padidinti užsienyje balsuojančių rinkėjų aktyvumą daugiau nei 3 kartus. Kai kuriuose šalyse net 4 ir 5 kartus. To pasekoje susidarė galimybės net ir įkurti atskirą vienmandatę pasaulio lietuvių apygardą. Ir jau sekančiais Seimo rinkimais užsienyje gyvenantys lietuviai galės išsirinkti savo atstovą Seime. Už lietuvių pasaulyje pilietiškumo skatinimą Rimvydas Baltaduonis ir pasaulio lietuvių bendruomenės iniciatyva Mūsų metas dabar.